Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose Utenos arena. Dabar Juškevičius klysta, nepamatė Adas kamuolio. Laurinavičius jau skaičiavo 5 sekundės ir skučio taškai. Hamiltonas. Iš toli taikliai meta Utenos. Liukėnų rankos. Evansas. Ir kamuolys krepšyje. Keiveris ir blokuoja jo metimą Hamiltonas. Labai lėtai išmetė kamuolį Keiveris. Čia šiek tiek ir Evansui paslysta. Utenos komandos gynėjas ir pabėgęs Delija. Deda kamuolį iš viršaus. Ten yra ryškesnio puolimo lyderio. Žemaitis iki galo. O kaip Bensonas pasiūlė. Matulis verčiasi pro Nvernicį, suranda nedegiamą Gecevičių. Ir taip pat Keiveris parverčia reklamos skydą. Ir Žemaitis liko prieš skučą ir pataiko iš toli Kristupas. Hamiltonas, Matulis, 3 taškai, Gintautas Matulis. 7 Hamiltonas, Kozys turėjo laiko prisitaikyti, nors nėra. Keiveris į kairę. Ilgi žingsniai, 2 taškai su pražanga Amados Keiveris. Hendofas su Evansu. Evansas į baudos aikštelę, koks sudėtingas metimas. Yra pelnęs Lietuvos rinktinės puolėjas. Džiavūnas Evansas, 3 taškai. Žukauskas šansas jam. Puikus perdavimas ir klysta Alstonas gynyboje. Neskuba svečiai. Mineto užtvara iš Kevičio ir... Tad, kad jau nepavyko derinys, dabar jau reiks improvizuoti. Žemaitis, koks sunkus metimas pasi... Kraštas Žukauskas, Minetas gerai, juda kamuolys ir laisvas lieka Žemaitis. 94-79, užtikrinta Vilkų pergalė.